savo technologijoje turime tris produktus – Biomass Grow, Biomass Protect ir Biomass Organic. Grow yra skirtas augalų produktyvumui didinti, Protect yra apie augalų imuniteto didinimą, o Organic yra skirtas augalinių liekanų skaidymui, mūsų susidaryti. Tai apie kiekvieną produktą iš eilės. Ai, tiesa, šiais metais mes visus produktus atnaujiname, visi produktai pasipildė naujomis papildomomis bakterijomis arba mikroskopiniais grybais. Tai apie kiekvieną šilės, Biomass Grow, turi trejopą poveikį, tirpdo fosforo ir kalį, jį atpalaiduoja ir padaro augalui prieinamą ir taip pat fiksuoja atmosferinį azotą bei fiksuoja mineralinį azotą. Beje, abiejų nemažiau negu 20 kg hektarui. Ir dar viena savybė produkto, jau tokia ketvirtoji, tai efektyvina panaudojamas trašas. Tai kitaip sakant, jeigu yra trašų perteklius, kurį panaudojate, tai jį Grow paverčia organinę formą. Ir tada augalas gali pasiimti savo reikalingus elementus, tada, kada jų reikia, per visą vegetacijos laikotarpį. Augalai turi didesnę šaknų masę ir plaukotumą, dėl to išauga augalų produktyvumas. Ir štai 21% mažėjo azoto išsiplovimas. Tai čia matote viršuje dvi lėkštutės ir čia yra beicuota ekologinė sėkla, netirpaus fosforo terpėje. Ir apačioje yra tos pačios sėklos, bet jau jos buvo apveltos Grow. Ir štai matome aplink sėklas tokia skaidri zona, tai yra jau ištirpintas fosforas kalis, kuris yra jau to organiniai formai ir augalas jį gali pasiimti. Kitas produktas Biomass Protect, skirtas mažinti patogenų gyvybingumui, palaikyti optimalias dirbožemio fitosanitarinės savybės ir augalai tampa atsparesni ligų sukėlėjams ir išoriniam stresui. Kad iliustruotume, štai turime žieminių kviečių beicuotą sėklą, kairėje pusėje kontrolinis variantas, matome, kaip patogeniniai grybai suvešėja, o kitoje pusėje jau ta pati sėkla, bet atvelta dviem produktais Grow ir Protect ir matome, kad patogenai nevešėja. Kitas pavyzdys yra žeminiuose sarapsuose. Štai čia matom kontrolinėme variante irgi suvešėjusius patogenus, o dešinėje yra panaudotas Biomass Protect, vienas produktas, ir matome, kad patogenai nesivysto. Taip pat Biomass Protect produktą šiais metais atnaujiname ir prie jau tų esančių produkto savybių prisidėjo dvi papildomas bakterijos. Ir dabar produktas papildomai prie jau esančių savybių stimuliuoja augalų genus atsakingus už augalų imuninę sistemą ir neleidžia vystyti šaknų zonoje esantiems patogenams. Ir trečias produktas – Biomass Organic, organinių liekanų skaidimai, skatina humuso susidarymą, dėl to didėja elementų kiekis prieinamas augalams, bioįvairovė didėja, dirbožemio struktūra pati gerėja ir taikant bendrą technologiją mūsų tyrimais 23% mažėja azoto išsiplovimas. Atnaujinę Biomass Organic papildėme dviem naujais mikroskopiniais grybais ir produktas turi naują funkcionalumą, tai ir neleidžia vystytis ant organinių liekanų esantiems patogenams. Taigi dar viena priemonė tvarkyti su patogenais iš rudens. Taigi apibendrinant organiką, tokios trys savybės, sugražinamos maistinės medžiagos į dirbožemį efektyviai, formuojamas humusas ir mažėja patogenų. O bendra technologija atstato maistinių medžiagų cikliškumą. Visi mikroorganizmai preparatuose yra sporiniai, tai reiškia, kad daug patogiau preparatus naudoti, tai nėra gyvi mikroorganizmai, o daug atsparesni išoriniai aplinkai. Mikroorganizmai, Biomass produktus esantis, nėra invaziniai, jie yra išskirti iš Lietuvos dirbožemio. Mes patys, kaip jau minėjau anksčiau, laboratorijos iškiriam iš Lietuvos dirbožemio, dėl to tie mikroorganizmai yra prisitaikę veikti Lietuvos klimato sąlygomis. Dėl maišymo su kitais produktais, tai tiek bakterinius preparatus, tiek grybinį galima maišyti su kitais produktais, panaudojant nereikia atskirų važiavimų. Žeminių pasėlių technologija.
Atrodo taip, iš trijų etapų, trys produktai, trys etapai. Viskas prasideda nuo bakterijų įterpimo į dirvožemį, tai žeminiams pasėliams iš rudens. Tai galim padaryti dviem būdais, arba velt sėklą, tai štai dviem produktais grow ir protect, arba jeigu nėra galimybių, tai galima purkšti. Efektyvumas bus toks pat. Tada antras etapas pavasarį yra gaivinamasis purškimas. Tai čia tas laikas, kurį turime dabar, apie ką kalbam, tai gyvinamojo purškimo metu reikia panaudoti grow. Ir trečias etapas žeminiams pasėliams yra jau tvarkymasis su organinėm liekanom rudenį. Technologija vasariniams pasėliams yra labai panaši kaip ir žeminiams, nėra tik tai gyvinamojo purškimo. Tai galima velti sėklą arba irgi purkšti, jeigu galimybių nėra apdoroti sėklos arba kultūra neleidžia. Ir tada rudenį tvarkytis vėlgi su organinėmis liekanomis, su biomasų organika.